Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Sėkmingai kirtome jau iš Slovakijos sieną. Visiškai jokių trikdžių. Vienas kažkoks pasienietis tiesiog stovėjo. Naktį, va taip ir galas pravažiavom. Tik tada po 5 minučių supratom, kad jau sieną kirtė. Dabar va tik pravažiavom Bratislavą. Judam toliau. Greitai ir Lenkija. Tai nei PC, nieko. Neįdomu, čia nesikia Europos Sąjunga. Tai viską kiaurai leidžia. Nenustebčiau, kad tai bus į Lenkiją, neaišku, kaip į Lietuvą. Bet kur jūgo, ten ir problemos. Pusim sistemą. Hebrytė trukčioje, nepavažiuoja, reikia vėl prapūsti sistemų, kurį užsikišus. Yes. Viskas. Išspjovė. Atsiprašau. Tai vyks praputimo procesas. Tai matai, tai va. Man netaigit. Tai panašu, kad oras ko puikiausiai perinė. Gerai. Mes padės, bet sunku ką ir pasakyti. Panašu, kad prapumpavimas padėjo. Raudona jūgo vėl kelyje. Tęsime savo kelionę. Įsibėgėja viskas. Renaldas miego. Dar gyvas. Tai sėkmingai nuvažiuota per Serbiją. Tada visa Vengrija. Ir čia mes biškai įsukom į Čekiją. Po Čekijos bus jau Lenkija. Jūgo dar po truputį traukia, vis papumpuojam, bet gyva. Mus Siemkos taip pat gyvina, neleidžia užvirti ant kelio. Nu, gal nereik šnekėti apie visus. Smile! Thank you.
ką, tik iš Čekijos į Lenkiją. Važiavom į Lenkiją, jokių pasienio, jokių postų, nieko, visiškai. Saugiai ir stabiliai. Toks koks yra nauda mienas. Valandos 55 minutės ir 790 km iki mano namų. Reikės ir šiandien iššurti atvilinį sustoti susimokėti už kelius, nes mes pasirinkom važiuoti mokomais keliais ir pagrindinį autostradą. Žinoma, gal tai nėra pats vaizdingiausias kelias, bet turint omeny, kad raudona jūba vis pompuojasi, reikia jai pertraukos ir panašiai ir šiaip padūsauja. Tai mes specialiai vengėme tų visokių zigzagų per kaimelius ir rinkomės tiesiausią kelią, kad paskui nebūtų problemų dar didesnių. Negana to, ar taip čia jau 50-50 tą raudoną jūbą ant atvažiavimo iki Kauno. Tai kol kas renkamės kuo tiesiau ir kuo greičiau, kad nepakiltų jorai. Ką, staptelėjom truputį užkast, užsipilt kūro. Visgi čia sakė, Lenkijoje nėra tų mokamų kelių realiai, tai sako, gal bus kažkokia atkarpa, tai ten vietoj susimokėsit. Sakau, bet čia va, jeigu raudona jūga būtų normaliai, tarsi normaliai dabar važiuotų, ne tenais nestriginėtų tą kūro pompą ar panašiai, tai sakyčiau, reikėtų važiuoti nemokamų kelių, ten truputį pro miestelius. Pigiau gautųsi, nes pirmas mokėjimas Vengrijai buvo 37 eurai už abi mašinas ten. Ten būna minimalus, tas 7 dienos ar 10 dienų. Paskui sekantis mokėjimas buvo Slovakijai po kažkiek. Po 10 eurų mašinai. Paskui dar trečias mokėjimas, nu kad vis tiek gaunasi šiaip nemažai tų pinigėlių, tai būtų pigiau tuo zigzagu, ant kilometrų skaičiaus tai nelabai pasijūstų, o ant kuro biški, manau, gal pasijūstų, nu toksai 50-50, bet iškrenta čia tų pinigų. Bet kadangi raudono jūgo ne pačios geriausios kondicijos dabar, tai nerizikuojam ir varom taip. A ne? Ne. Nu va. Kažką pasidėjai? Va. Kažką pasidėjai, kad ieškai? Ne. Šiaip kraštau, kad neštėtų. Dar vienas sustojimas, žodžiu, komanda neapsikentė, nusprendė keistis savo naują mechaninę pompą į elektrinę pompą, kuri oficialiai yra 0,2 baro, bet pardavėjas sakė, gali būti turbūt ir galingesnė. Tai ar tai išgelbės? Dievas tai žino. Arba gambitas. Istorija kartojasi. Jau. Aldas greitas elektrikas. Dirba. Pompa dirba. Pompa dirba, tai galėjo, bet tai kukulis. Pop. Desink.
Ne, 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 viskas čia iš senos. Ai, nu, iš senos? Ai, daug. Daug per šlangą leidžia, bet ten iš senos pompos. Padaug ant būdinių į priekį. Nu, panašu, kad Renaldo pastangos veltui nenuėjo. Pakeitėm originalią mechaninę pompą į elektrinę 0-2 baro, bet man pardavė... Atsargiai. Nebilai. Man pardavėja sakė, kad taip, oficialiai rašoma 0-2, bet gali būti ir daugiau, ir jie visi naudoja ir kaip ir visiems veikia. O, nu, patys matėt, Serbija jūgo daug, tai moteris nemeluoja. Panašu, kad kol kas normaliai važiuoja, nesikrato mūsų raudonoji jūgo. Tai kaip ir traukiam toliau. Iki Kauno 589 km. Varėm į gulėšinę vietą. Čia, Ignelis sakė, visi varo guliaš valgyt bar Maksim. Truputį. Sakė, furistų vieta, bet... Jo, furistų vieta, truputį už Varšuvos. Bet žinai, jau furistai renkasi... Jeigu važiuojant nuo Lietuvos, tai prieš Varšuvą. Jo. Nežinai, tiek vietų, kurie gali pavalgyti, o būtent rinkasi šią vietą. Tai reiškia... čia jau... Maksim. Maksim. Maks. Gendinis Maksimas. Aha. Ignelio rodė, kaip tvarka, kaip čia. Jo, kur tvarka. Ignelio vieta. Sinimučio šo vaikščiodavo, tai šo. Šo? Šiandien tiek, tai metalė. Būdintis. O aš stiklą turiu. Sakė, Ignelio, šiandien naujosius metus švenčia. Ignelio sakė, kad legenda byloja, kad sultis atsirado tik prieš 3 metus, šiai visą laiką tik vanduo ir alus buvo. Meloja. Atsirado mokėjimas per pilą, gal kažkai 3 metus. Jau višis tas? Ne. Viskas. Gausim guliašų, gulkiukai. Normaliai. Įvertinsim už 4,5 euro porciją. Gerai. Pasakė šefas. Pietus pavalgyti. Dabar tikrai kita stotelė. Kaunas. Panašu, kad jau lietuvėliai. Mes esame viskas Lietuvoje. Labai keista, labai keista. Atrodo, tik apuome prie Juodosios jūros ir pasnės visur, o dabar va, į Lietuvą. Prašau operatoriau, Respublika. We'll be right back.
Gerai. Čiau. Čiau, tai dabar einam daiktus nešti. Home, sweet home. Mama jau miega jaučiu. Jo, gambit. Nu ką, kaip visada, be jokių nesklandumų, viskas bandžiai pravažiavo. Svarkingai. Jokio abejonių nekyvo. Jokio abejonių. Labas, mam. Tu beveik ir užsnaudo. Laukiu, laukiu. Tai aš jau galvo, kad tu mėgi. Nu jo. Jau. Viskas. Grįžom, pakojamės. Laimingai. Jo, tai va čia dar atvarė Ryčio mama, Igno mama. A čia? Jo, atvarė. Dar vienas fanas atvarė. Su šeimyna. A ten pastatėjai mašiną, kur sakiau? Ne, dabar čia belekur nusimėtėm, tai kraunamės, dar čia Rinaldas padės krauti viską. Gerai. Daiktų daug, tai galvoju visiškai ištuštinu mašinos. Jo, Jėzų, maža ką, žinai. Čia atnešiu to, ką ten visokai, žinai. Visus įrinkos. Maksimaliai. Čia reunion, jau tėvai, žinai, vietoj mūsų keliaus tą kelionę. Pamaina? Nu, keičias. Gato, gerai. Per naują. Viskas. Balkan X užbaigė kelionės projektą, atostogos baigėsi, laikas skipti darbus. Į remontus. Į kelionės. Dabar laikas atostogų. Taip, tikrom. Tikrom atostogų. Atsimėguot truputį. Samantuoti. Serbiškas narys. Dar kokie gyvės. Fotosesija. Viskas, broliukai po berželiais. Laukim dabar naujų kelionę. Dar kažką radai ryte, kas dar liko. Jis jaučia, kad reikia grįžti pas Jugo. Sunku atsiskaiti. Jau, įpratė. Keliesi griežtai? Ne, dabar galvoju, reikia pabandyti. 5.30 kiekvieną rytą. Teks nagoti. Jo. Gerai, ačiū už pagalbą. Ką, susimatysim. Mes ant ryšio. Dėkui. Malonu, kad atvykot, aplankėt. Dėkui, įdomią kelionę. Sėkmės. Šau. Žiūriu, labai nuo atšiūrėti. Gerai. Visa. Čiau. Čiau. Iki. Iki. Viskas. Viskas nieko nebeliko, ne tušė. Jo, čia va. Suskirstėt jau. Visi mano daiktai. Du, tiek, kiek dar kelionį dasipirko. Tai ką, bičiuliai, trumpai, aiškiai, dabar yra turbūt po 12, o man rytoj keltis 5.30, šauku naujo režimą, į sporto režimą ir panašiai, tai... Trumpa kalba apie atostogas. Beje, ačiū už marškinėlius, vienas iš mano sekėjų padovanojo, atsiuntė, tai žiūriu fainį marškinėlį. Ir taip pat čia atėjo žmogus ir įteikė štai va tokį plakatėlį kiekvienam iš mūsų, tai žiūriu fainį. Labai labai tikrai malonu, kad žmonės žiūri, sekri, net ant tiek yra fanai, kad tokius dalykus padaro. O bendrai, manau, atostogos buvo vykusios, daug pamatėm, daug patyrėm, daug išgyvenom. Kas čia dabar? Kas galvoja, kad toliau man labai viskas eis linkta linkme, kad keliausiu su draugais, tai tikrai klystat. Čia buvo tokia išimtis, mano paties gal asmenis eksperimentas, taip pat galimybė suteikti draugam buvo tokią galimybę. Pamatyti pasaulio, faktas, kad man visgi didžiausias prioritetas yra solo kelionės, tai kita kelionė jau bus netostogus, o rimta kelionė. Tai dar iki to dar truputį turiu pribręsti, reikia dalykų pasidaryti nemažai, pasiplanuoti, pasiprojektuoti, tai viskas juda linkta linkme. O šiaip, manau,
šitie 2 mėnesiai buvo visai liukso, ne? Nežinau, kaip jums viskas atrodo, iš šono gali parašyti komentaruose, tikrai būtų įdomu išgirsti jūsų nuomonę. Aš suprantu, kad automobilis nėra mano arkliukas ir visas tas medžiagos pateikimas yra visiškai kitoks. Ir bent man asmeniškai yra sudėtingesnis, bet iš kitos pusės gal aš labiau pas neapsikrovo, tiesiog kiek pavyko mėgavausi tą, ką mačiau, tom, ką patyrėm, tai tikiuosi ir jūs kažkom pasimėgot, gal kažką sužinojot, Rytis kūrė video, Renaldas kūrė video, tai jie taip pat nemažai sukūrė tos visos medžiagos apie mūsų šitą kelionę ir manau, jinai kur kas kokybiškesnė, mano biški truputį kita stilistika, tai visų požiūrėjai šitą mūsų projektą buvo kitokia, tai gal tas irgi įvairiau ir yra įdomiau auditorijai. Ir viskas, rugpjūčio 3 diena, atostogos užsibaigė, o dabar grįžtam į Lietuvą, į Lietuvos režimą. Yra tikrai labai daug dalykų, ką noriu nuveikti ir ką turiu nuveikti, tai pirmas dalykas tai bus gyvūnų globos namai. Tai rytoj jau imsiuos reikalų, pradėsiu ieškoti, kurioms gyvūnų prieglaudoms aš noriu tikrai pagelbėti. Ne finansiškai, bet supirkti dalykus, daiktus, vaistus, maistą ir panašiai, ko jiems reikia. Ir ten toliau turiu pilną end listą, ką reikia pasidaryti. Jau nekalbant, kad turiu mėlyną jugo susitvarkyti ir ant savęs užsiregistruoti ir gauti draudimą ir eksploataciją visą. Tai, nu žodžiu, bus kontento, kuris laikas tikrai, bet kokią atveju ačiū, kad žiūrėt. Ačiū už jūsų laiką, nes jisai yra pats brangiausias, nes aš manau, tai yra pats didžiausia dovana, ką galite jūs duoti, tai jūs duodat savo laiką žiūrėdami mano turinį. Tai yra man didžiausias įvertinimas. O dabar šiandien atsisveikinam, atostogos baigėsi, einu miegoti ir ilsėtis. Čia, bičiuliai.